vakarą sveikinam mūsų fanus su šita pergale. Po slogaus starto kažkiek pavyko atsigauti, kažkiek šį kartą gerbėjo mūsų ir pataikymas. Kažkurio momentu gerai, kad kaip tikrai prastai pradėjom rungtynės, kad rytas nepabėgo daugiau ir išlikom kažkokioj distancijoje ir paskui, aišku, antrą pusę sužaidėm vyriškiau biškį. Ir tiek. Treneri, ypač pirmoje rungtynių dalyje rytas daug taškų pelnė baudos aikštelėje, antroje rungtynių dalyje jau buvo kitokie skaičiai, čia tokia rungtynių pradžia ir kitoks jų žaidimas, labiau jūsų gynybos laimėjimas ar toks jų planas buvo netikėtas jums? Reikia peržiūrėti video dar dėl visų detalių ir kažko, bet išėjom su netinkamu mentalitetu ir sakau, kažkiek bandėm aiškinti kokio šio tipo rungtynės, kad nesvarbu, kas vyko ketvirtainį, nesvarbu, kas vyko prieš tas, nežinau, kiek jau čia tų 5-6 savaitės Vilniuje, kad kiekvienas rungtynės yra nauja istorija, bet nesugebėjom įeiti į žaidėjų širdis, bet paskui jie kažkaip ištraukė tas rungtynės. Treneriu, tai duros penktasios keisi Riverso. Rungtynės keisi Riverso, kokį įspūdį palieka, kaip įsilėjo į komandą? Gerai, labai, labai gerai. Manau, kad tikrai labai stengiasi. Vienas iš, kiek atėjo vidury sezono, arba nauji žaidėjai, vienas iš tų žmonių, kurie tikrai supranta sistemą labai gerai. Trūksta kažkiek tai galbūt greičio, trūksta kondicijos, ką jisai tikrai labai stipriai dirba ir bando pataisyti, kad žaista eurolyginį lygį ir manau, kad, nežinau, galbūt reikia jo paklausti, bet kiek mes galvojom, tai šiuo momentu gal kaip tik jam ir gali būti tas būtent sėdimas. Nes treniruojasi labai intensyviai, treniruojasi gerai, bet žinote, kaip tu žmogus ateini iš kažkokio tai krūvio, gauni didesnį, nors vėlgi aš tik tai čia taip mastau. Nežinau, kaip dirbama kitose komandose ir būtų negražu apie tai išnekėti, bet čia kažkokia gavęs krūvis, galbūt dabar jis kažkiek tai sėda. Jeigu toliau taip jisai įsipriekia, jis mums tikrai padės, nes ir dabar jau ypač gynyboje tiek su Alba, tiek su CSKA tikrai žaidė labai solidžiai. Labai solidžiai. Šiandien galbūt buvo kažkiek tai blogiau, bet vėl pabrėšiu, šiandien buvo visai komandai blogiau. Taip kad. Pauliu, jam kūną patausojate, ar turi kažkokią? Ne, turi kažkokią tai problemėlę mažą su raumeniu, kažkas praeitą jau visą savaitę jam lenda, taip nekaip jaučiasi su ta koja, tai sakė, reikia truputį poliso kelias dienas duoti, tai nusprendėm duoti. Manau, 3 ketvirčius žaidėm tikrai gan neblogai. Laikydamėsi dalykų ten, kur norim atakuoti, žaidėjus, kuriuos norim, bet kaip ir sakiau, prieš rungtynės, 4. ketvirtyje jų fiziškumas ir mūsų 7 klaidos lėmė, kad pralaimėjom rungtynės. Klausimai? Ar tai, kad ypač pirmajame kelinyje metėt mažai tritaškių, daug žaidimo grindėt baudos aikštelėje, ypač puolime, buvo plano dalis, ar taip vertė Žalgirio gynybą? Vienas dalykas, aplošinėjom sistemą, kitas dalykas, norėjom ne tik mėtyti tritaškius, todėl kad jie prie tritaškių linijos tikrai akcentą didelį užsidėjo ir gerai žaidė gynyboje. Taip kad čia gerai atakavom ir manau, ir labai, labai neblogai tas gavosi. Lėmė vienas dalykas mūsų sprendimai, antras dalykas jų gynyba, kurią 4. kėlinį daug keitėsi. Ir paprasčiausiai neatsinešim tų dalykų treniruoti, kuriuos darėm, pratimus ir situacijas, kurias darėm, neatsinešim ir sprendimai paprasčiausiai. Paprasčiausiai žaidėjas su kamuoliu, tu turi nuskaityti, ką gynyba žaidžia. Tai mes vis arba ne tam žaidėjų perdavimą paduodavom, arba atakuodavom ne ten, kur reikia. Arba
pasirinkdam dar vieną variantą, rizikingą perdavimą ir padarydami klaidą. Aišku, faktas, kad ir dideli neužsibaigė po krepšių, bet su jų fiziškumu tai yra sudėtinga. Bet vėl, 7 klaidos tai yra 7 atakos. Mes tu 7 tritaškius pasiėmės, vis tiek įmesi kažką tai. Apie didelius ar barėte Echodą, kad 4 pražangą už kalbas gavo? Taip. Ekrane jau laukia labai svarbus mačas, kiek tai keitė šių rungtynių pasirengimą rotacijose. Patys suprantam, kad mums tos antradienio rungtynės yra šio sezono rungtynės. Tačiau irgi tai yra derbis Lietuvoj, Rytas, Žalgiris, tai yra rungtynės, tai yra ambicijos ir taip toliau. Tai labai gaila, kad taip yra, kad žaidžiam šiandien, turim kažkiek tai faktas, kad ir treniruotėse ir truputį galvosi ir galvojom apie tą antradienį jau kažką tai ruošdamiesi, nes po tokios kovos, po tokio fizinio to kontakto kiek, žaidėjai yra ir matosi ir pavargę ir tikrai atsidavė 100% aikštelį. Rytoj turėsim lengvą tik tai treniruoti, tik tai pasiruošimą. Gaila, kad yra toks tvarkaraštis, kad tu privalai žaisti 2 rungtynės per 3 dienas. Likus 2 minutėm, kai komanda skyrė 10 taškų, nebespaudė, tiksliau tuo metu dar nespaudė Žalgirio, tai galbūt reiškia, kad prieš antradienio rungtynės tiesiog nenorėjot labai persitemti jau rungtynių pabaigoje, turėmeni, kad galbūt jau buvo susitaikę su pralaimėjimu. Ta prasme, nespaudė. Likus 2 minutėm nespaudėt, nepresingavot Žalgirio. Buvo presingas? Ne, nebuvo. Gerai nebuvo. Tu geriau žinai visi. Aš mačiau rungtynės. Gerai.